Se apsidios rytą, kokia labai. Švakas, bėdžiuoja. Septynios ryto, žiauriai šalta, visą naktį per kilimėlis ėjo šaltis iš apačios. Karočia. Gal yra šalta. Ir palapinė štai apšarmoja, štai kaip viskas atrodo šiandien ryte. Oi. Jo. Biški sniegučio. Gerai reik. Ką? Gerai, reik rengtis ir keltis, eit pusryčių daryt. Ir sušilt biškį.